Sveiki visi, esu Gediminas Gelgotas, kompozitorius, Naujų idėjų kamerinio orkestro Niko vadovas ir noriu jūs visus pakviesti į mūsų koncertą Liepos 22 dieną, tai bus Kristupo vasaros festivalio atidarymo koncertas Vilniaus universiteto didžiajame kieme, kur mes atliksime tokią ritmišką, emocingą koncertinę programą, kurios kertinis kūrinys amerikiečių minimalisto Steve Reich kompozicija Radio Rewrite. Kūrinys taip vadinasi, nes yra pagrįstas grupės Radiohead dainų temomis, kurias tikiuosi jūs atpažinsite. Ir tai noriu visus pakviesti į šį koncertą Liepos 22 dieną. Labai lauksime visų. Iki greito pasimatymo.